Nuslogios mintis turbūt dėl rezultato. Iš tikrųjų, nežiūrinti tą situaciją, kad buvom be žaidėjų šiandieną ir kad tikrai tiek Arturui, tiek jaunajam Voluntai, nu, nėra dar tos rungtynės, su kuriom čia pradėti eksperimentuoti, bet mes neturėjom kitos išeities. Manau, kad ta tik tai ketvirtam kelinyta atkarpa, kai kažkiek nusiemė žaidėjai pagaliau tą įtampą, kelis kart užbėgom, subėgom, tą aštriau sužaidėm paprasčiau, iš tikrųjų labai norėjom kažkaip sunkiai gudrai žaisti, o tikrai Lietuvos rytas nu, visas rungtynės spaudė, matė mūsų silpnąją vietą ir čia nėra ką kalbėti, į vienus vartus gavom ir tiek, tikimės greičiau atsigaus Tomas su Trevonu ir nebus tokių rungtynių daugiau. O kokios prognozės dėl žaidėjų sveikatos? Manau, kad Trevonas dar su Valmiera gal net nebandysim, kad nežaistų, jeigu ir pradės jau sportuoti. Jis po rungtynės sutena nukrito ant tos galvos, jam buvo sutrenktas lankstelis kaklo, tikrai nėra jokinga situacija, tai jis sportuoti šiai dienai dar negalėjo. Manau, kad 2-3 dienos jau pradės sportuoti, bet sekančiom LKL rungtynėm tikimės jį turėti pilnų pajėgumų, o Tomas pakankamai greit sveiksta, rungtynėse Tartu išsisuko koją, bet tai čiurna, tai ta krepšininkų trauma. Gero, emociškai komanda irgi nusėdė su tiek pralaimėjimų išėlės? Ne, nu, žinot, emocija žaidi prieš Lietuvos rytą, žaidi namie, žiūrovų susirenka, tai ta emocija ne vis tiek yra, nori žaidėjai laimėti ir tikrai šiandien tų džiuginančių dalykų ir kamulius laimėjom pagaliau po ilgo laiko ir tikrai Šoši mum pradeda duoti tai, ko mes norim, kas liečia atkovotus kamulius, bet vėlgi, nu, kai pradėjom turbūt 19-0 tritaškai, nu, vis tiek norint laimėti ar bent jau kovoti su Lietuvos rytu, ką pirmam kelinyje neblogai darėm, atrodo, vis tiek reikia iš toli mesti, jie agresyviai ginasi, atidaro tritaškius metimus ir mes niekaip nepramušėm, tik tai pačiam gale. Šoši atrodo visai neblogai įsilėjo į komandą, prieš tai buvo naujokas amerikietis, kuris išvyko neįsilėjęs į komandą, ar galima sakyti, kad komanda pagaliau aukštų lygų rungtyje atrado tai, ko ieškojo? Nu, žinot, nenorėčiau prisišnekėti, nes pirmiausia turi ateiti su to, jeigu randam, ko ieškomu, turi ateiti rezultatas. Tai aš manau, kad mes einam tuo keliu. Ir dabar tik tai reikia mums susigražinti traumuotų žmonės ir manau, kad su ta priekinė linija dirbant ir tobulinant, manau, apsitvarkysim tas bėdas, kurias turėjom iki ateinant Šošį. O kaip Osvaldui sekasi? Šiandien gal su metimai šiek tiek sunkiau, žinom jo stiprią pusę, bet matom 7-1 metimai žaidimo, bet vėlgi, imdami to žaidėjus mes jais tikėjom ir tikim, tai čia aš dėl Osvaldo nepergyvenu, aš manau, kad vėlgi šiandien šiek tiek ir perdegė, norėjo pasirodyti, norėjo padėti komandai, mato, kad esam išretėję, tai manau, kad sugrįžus jo metimui, tokį kokį jisai turi, manau, kad bus didelė paspirtis mums, aišku. Na, mes sprendžiam savo klausimus, mums reikia intensyvumo, mums reikia iš tokių rungtynių irgi kažką gauti. Todėl mes spaudėm visas 40 minučių, nes mums laukia labai atsakingos ir svarbios varžybos su Turino FES komanda ir mums reikia šitos kondicijos. Na ką, galiu pasakyti, kad buvo techninio broko, bet tas pats noras, entuziazmas buvo labai geras ir aišku, mūsų solelis ilgesnis ir Pasvaliui buvo sunku 40 minučių žaisti tokiam intensyvumui. Ko pasakoja toks rezultatas. Kaip Egidijaus Mackevičius pasirodymas, ar tenkino šiuose rungtynėse po pertraukos, labai gerai lyga atrodė? Ne, neblogai. Galvoju, kad potencialas didesnis, bet jam trūksta rungtynių, nes jis metus laiko praktiškai nežaidęs dėl traumos. Ir epizodai būna labai geri, epizodais nekaip, bet kiekvieną dieną vis geriau ir jis jau mums pagelbėjo ir Europos taurė ir eilėjai kitų varžybų. Šiaip aš negaliu jos pūstis, darbštus, geras, paklusnus vaikinas. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Bilietus platina Bilietai LT.